Sveiki visiems, esu ant Šventosios šeimos bažnyčios šoninio stogo. Čia matome yra autostrada, čia mūsų tvenkinys, parkas, kuris įrenginėjimas toliau, kuris bus irgi rekreacija, poilsis, sportas, visokios veiklos. Ir čia yra užliedžių kelias. Jis važiuoja link užliedžių, po to važiuoja link Vakto arba link Raudondvario. Ir aš stoviu ant šoninių stogų Šventosios šeimos bažnyčios. Matome, sukeltos yra baltos plytos ir viduryje dar bus pamūrijama apie porą metrų ir šitoj išoriniai pusėj bus 1,60 m parapetas išmūrintas ir tada dėsis čia per vidurį, kaip čia išaugs tie 2 metrai sienos dar aukštyn, dėsis vidurinis stogas, kuris kaip žibintos formos, kaip ir bažnyčia simbolizuoja ant kalno stovintį žibintą. Ačiū visiems už maldą, už palaikymą ir visiems Dievo palaimos.